nuomonė? Ministras finansų. Išmano dalyką, gavo atsakymus? Na, žinot, aš turbūt mes šiandieną įsitikinome, kad Lietuva neturi finansų ministro. Lietuva turi kokį tai Šadžių, kuris komentuoja įvairius dalykus, kaip koks finansų analitikas, kas vyksta Seime, kas vyksta vyriausybėje, kas vyksta darbo grupėse, bet ministro, kuris imtųsi pats ryštingai prisimdamas atsakomybę aiškiai pasakyti, kokia bus artimiausių metų ir artimiausiais metais Lietuvos fiskalinė politika, kokie bus pakeitimai daromi mokesčių sistemoje, ar iš vis jie bus daromi, tai tų atsakymų mes šiandien neišgirdom. Todėl dar kartą noriu pasakyti, kad dėja, bet šiandien mes įstikinom, kad Lietuvoje nėra finansų ministro. Tai šiuo atveju aš manau, kad tai kelia grėsmę Lietuvos visam investiciniam klimatui. Tai iš tikrųjų kelia grėsmę ir žmonėms, nes šiuo atveju kiekvienas žmogus nori žinoti bent jau kelis metus į priekį, kokie mokesčiai bus, kaip jisai gali taupyti, ar apmokestins jo palų indėlius, ar neapmokestins, ar čia verta investuoti Lietuvoje, ar neverta. Tai šiandieną mes esame tokioj nežinioj, visiškam rūke. Ir dėja, šios dienos susitikimas to rūko neprasklaidė. Jūs kalbėjote apie ministro atsistatydinimą, tai kaip tai jūsų nuomonė įvyktų? Čia jūs inicijuotumėte? Ne, aš čia šitoje vietoje tikrai nelinkiu. Kitaip tariant, tai nėra čia mano kažkoks palinkėjimas ministrui, kad būtinai jis atstatydintų. Aš įsivaizduoju, kad matydamas, kas šiandieną vyksta, tai yra, kad Seime Bradausko vadovaujama, reiškia, socialdemokratų grupelė, kuri nusimano viską apie Lietuvos finansus, mato vienaip visą situaciją ir siūlo, arba matyti siūlis, reiškia, tiek ir pridėtinės vertės mokesčių lengvatų pačių įvairiausių, tiek, reiškia, kitus dalykus. Ir finansų, Šadžiaus, reiškia, požiūrį. Aš manau, kad netgi vienoje partijoje, nes ponas Šadžius yra deleguotas iš socialdemokratų partijos, yra visiškai skirtingas požiūris. Kitaip tariant, nepritarė vieni kitiems. Tai jeigu nebus ryštingos lyderystės iš pono Šadžiaus, jeigu nebus aiškios vyriausybės pozicijos, tai artėjant kitų metų biudžeto svarstymui gali kilti tikrai nemažas chaosas, kada prasidės atskirų Seimo narių, priklausančių valdančiai koalicijai iniciatyvos. Vieni, reiškia, siūlys sumažinti PVM lengvatą įvesti vieniems, kiti kitiems. Ir tokiu būdu mes galim iš tikrųjų sugriauti visą kitų metų biudžetą ir visą finansinę drausmę, kurią mes tiek metų kruopščiai siekiam ir esame patikimi kaip pavyzdys kitom pasaulio valstybėm. Kokių turi duomenų apie ministerijos išlaidavimą? Kas ten yra? Na, tiesiog yra pateikta informacija apie pirmų šių metų trejų mėnesių darbo užmokesčio mokėjimą. Ir finansų ministerijoje pagal patvirtintą biudžetą buvo numatyta 42 su viršum milijonų litų darbo užmokesčiui. Tai čia ir finansų ministerija, pavaldžios institucijos, mokesčių inspekcija, muitinė ir taip toliau. Išleista yra 40 beveik 8 milijonų. Kitaip tariant, patvirtintas asignavimas yra viršyti 5 ar 6 milijonais litų. Ir tai yra nedovanotina, nes manęs neįtikina čia ministro pasiaiškinimai apie kažkokias tai metodikas neteisingas ir taip toliau. Tai pati finansų ministerija, kuri turėtų versti visus mus ir visas valstybinės institucijas taupyti, pati labiausiai išlaidavo. Tai apie ką mes kalbam. O kaip jūs siūlytumėt gerinti biudžeto surinkimą? Pirmiausiai, aš manau, kad labai daug kas priklauso nuo to, ar žmonės, kurie suneša pinigus į biudžetą, iš viso yra, turi aiškumą. Tai vat jeigu jie šiandieną, reiškia, vėl paklausys, ką šneka finansų ministras, tai klausimas yra, žmogus gal pradeda iš viso galvoti, nežinau, kas čia bus, gal čia man reikia geriau į kojinę kažkur pasidėti pinigus. Kitaip tariant, biudžeto surinkimo gerinimas siekiamas yra dviem būdais. Vienas būdas, tai aišku, yra ryštingiau dirbti su šešėlinė ekonomika ir bandyti ištrauktos pinigus, bet kita vertus, aš manau, kad kai kurių galbūt sprendimų prieimimas, pavyzdžiui, kaip sodros lubų
įvedimas, jis irgi leistų dalį atlyginimų ištraukti iš šešėlio, nes tiesiog darbdaviui apsimokėtų rodyti, reiškia, viską oficialiai ir nebeduoti dalies pinigų vokelį. Tai kompleksiškai čia tą reikia daryti. Bet tam reikalinga, kaip sakau, planas, konkretus planas, kurio šiandien vyriausybė neturi. Kaip vertinat vyriausybės kovą su šešėliu ir kontrabanda, nes Butkevičius mėgina girtis, kad jie čia kažkokius tai jau atliko tyrimus? Tai aš girdėjau, kad premjeras jau čia prakalbo apie tarptautinio masto kontrabandą ir sulaikytą Lietuvoje. Na, tai čia reikės dar pasiaiškinti, kiek čia premjero nuopilnas, kiek čia Europos ar pasaulio teisėsaugos institucijų darbas. Na, o kalbant apie šešėlį, tai mes tikrai palaikome tas iniciatyvas, kurios, sakykime, yra nukreiptos tai, kad to šešėlio būtų mažiau, bet žiūrint į tai, kad tiek pridėtinės vertės mokestis, tiek akcizas yra prasčiausiai renkami mokesčiai visoje mokesčių sistemoje šiais metais, tai rodo du dalykus, arba yra sumažėjęs vartojimas, arba vėl atsiranda daugiau šešėlio. Tai šiuo atveju kol kas kažkokių didelių persilaužimų šitoje srityje nematyti. Tai nesakyčiau, kad čia kažkokie stebuklai. O tikit, kad nuo širdžiai vyriausybė iš tikrųjų kovoja su to šešėliu ir kontrabandu? Kaip čia pasakyti, aš primityvus naivuolis, aš noriu tikėti, kad jie kovoja.